Šiandien susitinkame Vilniaus medžiotojų draugijos šaudykloje tam, kad jums pristatytume naują UAB Valyt atstovaujamą ženklą ATN. Šiandien palyginsime naktinio matymo ir termovizorinius prietaisus, parodysime, kaip paprasta juos prišaudyti ir vakare pamedžiosime. ATN yra pažangiausia naktinio matymo įranga, užtikrinanti aukštos kokybės vaizdą net ir blogiausiamis oro sąlygomis. Ši įranga yra skirta medžiotojams, teisėsaugos pareigūnams ir kariams. Taigi, pirmiausia, aptarkime skirtumus tarp termovizorinio ir skaitmeninio taikiklio. Termovizorinis taikiklis naudoja infraraudonųjų spindulių technologiją, aptinka ir vizualizuoja šilumą, kurią skleidžia objektai, gyvūnai ar žmonės. Šis taikiklis yra idealus naudoti visiškoje tamsoje, esant blogom oro sąlygom, tai yra rūkui, lietui ar netgi dūmams, nes šiluma sklinda nepriklausomai nuo matomų oro sąlygų. Skaitmeniniai taikikliai dienos metu veikia kaip įprasti optiniai taikikliai, o vakare pereina į naktinį režimą, naudodami aplinkos apšvietimą arba infraraudonųjų spindulių apšvietimą. Šie taikikliai nematuoja šilumos, o suteikia geresnį vaizdą esant prastam apšvietimui. Skaitmeniniai taikikliai yra puikus pasirinkimas tiems, kurie nori turėti viską viename prietaise ir išvengti nuolatinio nuėmimo prietaiso ar priedėlio. Visi ten taikikliai turi keletą bendrų bruožų. Tai yra mažas svoris, ilgas baterijos veikimo laikas, kai kurie prietaisai veikia net iki 18 valandų, apšvietimo prisitaikymo sistemas, One Shot Zero, Wi-Fi, filmavimo ir fotografavimo funkcijas. X-Sight 5 yra naktinio matymo taikiklių serija, turinti Ultra HD 4K+ sensorių. Artinimas gali būti nuo 3 iki 15 kartų arba nuo 5 iki 25 kartų. Prietaisai gali būti komplektuojami kartu su tolimačiu arba be jo. Prietaisai turintys tolimatį turi ir balistinį kalkuliatorių. Mars 5 serijos termovizoriniai taikikliai pasižymi tuo, kad yra komplektuojami su 5 kartos itin jautrių 12 mK sensoriumi. Tai padeda matyti net smulkiausias detalės dideliais atstumais. Taigi, apžvelgėm kelis ATN prietaisus, o dabar imkime ir prišaudykime juos. Su ATN greito nuėmimo laikikliais labai paprasta pakeisti optikas, dabar tai ir padarysime. Viskas. Taigi mes nenaudojam jokių šiltukų, nes puikiai matosi taikinys, nereikalinga papildoma šiluma. Taikinys tai yra šernas, jisai yra juodas ir juoda spalva, matyt, labiau popieriuje yra įšilusi nei balta, todėl matosi puikiai. Į taikinį pataikėm tiesiai šernui po pilvu. Dabar privesim tą tinklelį į pataikymo vietą ir sekantis šūvis turi būti į centrą jau. Realiai maždaug kokiais 5 cm žemiau pataikyta nei taikiausi, o šiaip labai gerai. Taigi apžvelkime rezultatus. Po to šalto suvedimo pirmas šūvis buvo pataikyta čia. Tuomet taikiklį nustačiau atgal į tą pačią vietą, kad taikausi į centrą ir tiesiog kryžiuką nuvedė į pataikymo vietą. Viskas. Tuo baigėsi reguliavimas ir, kaip matot, antras šūvis yra pataikyta kiek žemiau centro, dar minimalios korekcijos ir tiek. Dabar šausiu į gongą, tai siūlau nufilmuoti. Taigi, kaip matėt, prišaudymui sunaudojame 3 šovinius. Galima ir su 2 tai padaryti. Bet, sakykime, iki to maksimalaus tikslumo 3 reikia.
Paskutinis šaukis buvo į gongą, gongas apsivertė, kaip ir sumedžiotas.